Sveiki ir vėl. Naujienų agentūros ir vyriausios rinkimų komisijos eteryje Lietuvos liberalų sąjūdis. Jo rinkimų programos pristatymas ir tai padarys Eugenijus Gentvilas. Taip, sveiki. Šiandien atvykau su dviem kolegomis iš mūsų sąrašo, Andriumi Bagdonu, Onute Aleksiūnaite. Vis norisi Aleksejūnaitė, bet Aleksiūnaitė. Ir bandysime pristatyti programą, kurią laikome gal vienoj vietoj su per mažai išryškintais prioritetais, bet prirašyta labai daug dalykų, kuriuos planuojame įgyvendinti ir noriu pasakyti keletą principų apie šitą programą. Tai tikrai pirmiausiai nepopulistinė programa. Šiek tiek, kaip sakoma, Lietuvoje vieni kitais gazdina, vieni gazdina, kad ten karas gresia, kiti gazdina, kad kiti dalykai, tai mes gazdiname pirmiausiai Lietuvos rinkėjus populizmu. Netikėkite populistais, tikėkite tais, kurie racionaliai ir realiais pažadais, įgyvendinamais pažadais siūlo vadovautis. Tai pirmas dalykas ekonomikoje. Na, mes girdime tokį populizmą, kad mes didinsime, kai kurios partijos didinsime perskirstimą per biudžetą. Pavyzdžiui, viena partija sako, mes padidinsime perskirstimą per biudžetą 3 milijardais eurų tam, kad jūs geriau gyventumėte. Tai mūsų išrištas pasakymas yra toks, gerbiami Lietuvos rinkėjai, iš jūsų atims 3 milijardus eurų, perskirstys juos per biudžetą ir sako, tai darome vardan jūsų. Tai liberalai nežada didinti perskirstimo, tai yra nedidinti mokesčių, nežadame didinti mokesčių, išskyrus taršos mokesčius. Tačiau taršos mokesčius irgi planuojame didinti ne tam, kad valdžia turėtų daugiau pinigų ir daugiau galėtų ten visokių prisigalvoti kartais ne visai racionalių dalykų, o tam, kad tiesiog būtų atsakingas elgesys su tarša dėl taršos. Antras dalykas, nežadame reformų dėl reformų. Ką mes matome dažnu atveju ir šitoje kadencijoje, ir buvusiose kadencijose, kad būtinai visi nori išeiti su reformatoriaus etikete. Tai Ričardas Gavelis tuo klausimu yra pasakęs. Reformatorius jis vadino deformatoriais. Tai reformų dėl reformų nebus, yra daromi tie dalykai, kurie būtini. Ir, pavyzdžiui, net nustebo, ir čia vieną dalyką jau pasakysiu iš švietimo temos, kad mes neplanuojame artimiausių metų jokių švietimo reformų. Klausia, kaip čia neplanuojate reformų? Klausykite, kiek reformų daroma ir jeigu jos nesėkmingai, jos susikaupia ir virsta šita vieta, kurioje dabar yra švietimo sistema. Tai esminės žinios, kurias norime pasakyti savo programoje. Mūsų ir programos, ir rinkiminis šūkis yra telkti, veikti, netrukdyti. Telkti, tai gal pagaliau pradėkime kalbėti. Ir aš tikrai laikau liberalų nuopelnų besibaigiančioje kadencijoje, pavyzdžiui, gynybos finansavimo dalykus. Pripažinkime, kad kolegos didžioji partija, konservatoriai, koalicijos didžioji partnerė, nelabai sugebėjo telkti, pavyzdžiui, jos premjerės atstovas, ne atstovas, o patarėjas ekonomikos klausimais, Vaidas Navickas, dabar jau nebedirba, sako, cituoju, pavyzdžiui, aš nežinojau, kad yra ruošiama mokesčių reforma. Sužinojau dieną prieš viešai paskelbiant. Man finansų viceministrė Bilkštytė parašė elektroninį laišką, kad nori pristatyti mokesčių reformą, kuri bus viešinama jau rytoj. Tai su tokiu savo bendravimu ar nebendravimu gynybos finansavimo dalykai galėjo žlugti. Mes pridėjome savo ranką kalbėdami su kitom partijom ir frakcijom ir jeigu prisimenate, papildomo gynybos finansavimo paketas sulaukė 106 balsų. Dar tada Budbergytė atsistojo, sako, atsiprašau, aš suklydau, mano balsas irgi už, tai 107 balsai. Tai tas telkimo naratyvas visur skamba mūsų programoje. Antras dalykas, veikimo naratyvas, tai yra veiksmingi, veikiantis aktyvūs žmonės, kurie turi susikurti savo gerovę, tai ir individualia veikla užsiimanti žmonės, ir tebūnie tai ir bendruomenės, ta iniciatyva turi būti skatinama. Na ir natūralu trečias šūkio žodis yra netrukdyti, kuris sulaukia dabar labai daug tokių išpūstų akių, ką netrukdyti. Tai va, tiem ir netrukdyti.
Valdžia neturi kištis ir į žodį netrukdyti įeina ir tokia savoka. Gal nemoralizuokime, gal nelystime į miegamąjį, gal nesikiškime į žmonių šeimos gyvenimus ir taip toliau. Dabar skaitau Aurelijaus Verygos interviu, kur jis sako, mūsų programoje yra įrašyta, kad kiekviena nėščia moteris, kuri nori nutraukti nėštumą, turi pasikalbėti su įgaliotais valdžios atstovais. Na, nebetoli tada lieka ir iki uždraudimo, bet štai moteriškė, nusprendusi nutraukti nėštumą, kas Lietuvoje yra besąlygiškai teisėta ir nėra, atimta tokia teisė, dar turi su įgaliotais valdžios atstovais pakalbėti. Sako, tai ilgai neužtruks, 2-3 dienas. Principas, ko tu lendi prie žmogaus asmeninio gyvenimo. Tai liberalam tai yra visiškai nepriimtina ir mes ir sakome, mes netrukdysime tiem, kurie gali priimti patys sprendimus, nori priimti tuos sprendimus, nesvarbu, ar tai bus įmonės, savivaldos, bendruomenės ar individo lygyje. Tai štai detalesni dalykai, pradėsiu nuo mokesčių. Kaip sakau, mokesčių mes nedidinsime, tačiau taršos apmokestinimas bus papildomai padidintas. Buvo tai bandyta jau šitoje kadencijoje, dėja, net ir valdančiosios daugumos atstovai ne visi tam pritarė. Dėl gynybos mokesčio. Nemanome, kad yra reikalingas atskiras gynybos mokestis. Mūsų pozicija visada buvo skolintis vidaus rinkoje. Ir štai labai džiaugiamės, kad nuo rytojaus pradeda veikti tas mechanizmas. Lietuvos žmonės, kurie turi sukaupę sankaupų beveik 2 milijardus eurų kaip indėlius bankuose, nuo rytojaus gali skolinti valstybei gynybos reikmėms už 2 procentų metinės palūkanas. Taip, tai mažesnės palūkanos negu rinkoje. Aš tikrai skolinsiu. Aš nededu į kažkokius, nesiekiu pasipelnyti, iš valstybės taip pat nesiekiu pasipelnyti, mes numatome dar vieną instrumentą aukojimas, matome, kiek Lietuvos žmonės aukoja Ukrainos gynybos reikmėms, aš esu tikras, kad aukos ir Lietuvos gynybos poreikiam, bet na, čia jau palikime žmogui apsispręsti visiškai laisvai, o dėl skolinimo tai džiaugiamės, kad mūsų instrumentas, kurį mes ir kvietėmės finansų ministrę į frakciją pasiaiškinti, kodėl vėluoja, na, pagaliau vis tik tais atsiranda. Tai keliai, kurie yra ir regioninės politikos vienas svarbiausių parametrų ir mokestinės politikos. Mokesčių didinti nereikia, mokesčių perpaskirstymas čia yra būtinas, kelių finansavimui mes numatome iki 80 procentų didinti kuro akcizą, kuris dabar yra kritęs žemiau 50 procentų. Džiaugiuosi, kad regionų forume vykusiame prezidentūroje prieš porą savaičių irgi kalbėjo tas pats siūlymas. Ir kaip Prancūzijoje teko važinėti daug, gyventi, tai ten matydavau tokius užrašus, jeigu kas važinėjote irgi matydavot. Vieni ženklai yra route déformée, deformuotas kelias, bet yra ir dar kitas ženklas, route dégradée. Net nebeversiu, viskas aišku. Degradavęs kelias, na visiškai jau subirėjęs, suiręs kelias. Tai dėja Lietuvoje mes einame tą linkme ir arba radikaliai sprendžiame per kuro akcizų panaudojimą iki 80 procentų, kaip aš sakau, labai ambicingas uždavinys, bet mes kaip Lietuva prarandame ne tik tarptautinį konkurencingumą, tarptautinėse rinkose su byrančiais keliais, bet tikrai mes didiname atskirtį tarp didžiųjų miestų, ypač sostinės ir regionų. Aš daugybėje vietų nepalaikau prezidento iniciatyvų, bet regionų atskirties mažinimą su didmiesčiais, su sostinė tikrai reikia spręsti. Ir šitas teisingas mokesčių perpaskirstymas tikrai yra tas instrumentas, kuriam aš tikiu pavyks sutelkti kažkokią daugumą būsimame Seime. Savivaldos galių stiprinimas, kadangi, kaip sakome, netrukdykime, tai netrukdykime ir savivaldybėm daugelį dalykų spręsti. Aš pats esu buvęs Klaipėdos meras ir tiesą sakant, atsiliepiant apie tą prezidento iniciatyvą, regionų ministerija arba savivaldybių reikalų ministerija, kad reikalinga. Aš ne prieš, bet aš buvau kaip tik tuo metu meras, kai buvo įkurta
ta valdymo reformų ir savivaldybių ministerija Vagnoriaus vyriausybėje, kuriai vadovavo ministras Kęstutis Skrebys. Tai aš galiu pasakyti, niekada tokio savivaldybių dusinimo aš nebuvau matęs. Ministerija yra įkurta, fain, valdžia rūpinasi savivaldybėmis. O kad ta ministerija tampa instrumentu savivaldybių savarankiškumui mažinti, tai čia noriu pasakyti, ministerijų sukūrimas savaime reikalų nesprendžia, o gali juos tik pabloginti. Tai mes nepasisakome už tokios ministerijos kūrimą, sakome, kad galėtų būti, bet per kitus reikalus, GPM didesnis atskaitimas, gyventojų pajamų mokesčio savivaldybėm, daugiau pasitikėjimo savivaldybių sugebėjimų savarankiškai spręsti, skolintis, čia būtų savivaldos didinimas. Matau, kad jau lyg laikas. Taip, gal jungkime auditoriją ir, taip sakant, pasikalbėkime interaktyviai. Tai prašau. Benas Brunulas, Elta. Klausantis pono Eugenijaus Gentvilo, ta mintis tokia, kad visai nebloga partija, telks ir mokesčių nedidins. Tokį, kai jau užsibaigė dabartinė kadencija, gal tokia savianalizė padaryti. O kaip jums sekėsi telkti centro dešinės jėgas, ar ne, šiame Seime, ir kaip galbūt galėtų, ar būtų niuansų telkiant centro kairės jėgas kitame Seime, nes panašu link to rodiklė krypsta šiandien. Šitame Seime mes pabandėm susirašyti savo nuopelnus. Tiek vienas frakcijos narys, frakcija kaip institucija, ir yra nuopelnų kažką sukuriant, yra nuopelnų kažką sugriaunant, ir yra nuopelnų kažko neleidžiant padaryti. Pavyzdžiui, vis tik tai buvome tie, kurie neleidome paleisti šito Seimo ir man asmeniškai teko stipriausiai imtis to vaidmens. Savaime nieko baisaus, kad Seimas anksčiau laiko baigtų, bet karas, NATO viršūnių susitikimas ant nosies, čia Lietuva kažkieno iniciatyva sprendžia tokius dalykus. Ir antras dalykas, neleidome padidinti mokesčių. Tegul pyksta, nepyksta partneriai, bet kai premjerė pasakė, štai tokia mokesčių reforma, apie kurią jos patarėjas ekonomikai Vaidas Navickas, jau citavau, net nežinojo, ir tada jis atsistatydino, tai premjerė pasakė, arba viską priimam, arba nieko. Aš jums neleisiu vyšnių nuo torto nusirankioti. Tai susipažinom su projektais ir pasakėm, premjerė, tada nieko ir nebus, jeigu čia yra reikalaujama už viską balsuoti. Tai aš įsivaizduoju, kad eidami į kokią nors naują daugumą, mes turime tam tikrų pamokų pasidarę iš koalicinės sutarties sudarimo. Skaitau, ką Laisvės partija sako, kaip jie dabar rašytųsi tą koalicijos susitarimą, ir mes turime kai kokių dalykų, ir mokesčių nedidinimas būtų vienas iš esminių dalykų. Žiūrėkit, kokiu atveju mes eitumėme į kairės, centro kairės vyriausybę. Vienu atveju, jeigu fašistuojančios partijos yra alternatyva ten eiti ir mes nenorime jų leisti, tai gerai, gerbiami kairieji, mes tada sutiktumėme, kad nebūtų taip kaip Estijoje, kurią partija priėmė tokią fašistuojančią ir teko vyriausybei griūti ir jos atsisakyti. Tokiu atveju eitumėme, bet labai su aiškiais reikalavimais. Jeigu mes esame ta trūkstama dėlionės dalis jums, didžiai gerbiami kairieji, tai mes sutinkam tik su tam tikromis sąlygomis. Nėra tų sąlygų, apsispręskit, arba einat su Žemaitaičiu, arba pirmalaikiai Seimo rinkimai, pakartotiniai. Galit konkretizuoti esminės sąlygas, kokias... Būtent aš to paties norėjau paklausti, tokia, reiškia, tobulos audros situacijoje, visiškai ekstremalioj, kokie jums būtų tie reikalavimai, kurie jums būtų gyvybiškai svarbus? Mokestiniai dalykai. Ir čia aš su socialdemokrate turėjau tą diskusiją apie 3 milijardus eurų perskirstimą vardan jūsų, gerbiami mėly rinkėjai, kur aš ir atkirtau. Tuos 3 milijardus jūs atimsite iš tų mylimų rinkėjų. Tai mokestiniai dalykai būtų pirmaeiliai siekiant tą liberalų identitetą įtvirtinti. Kitas dalykas - savivalda, savivaldumas. Mes esame su socialdemokratais, su Juozu Oleku dar anoje kadencijoje, kai jis nebuvo Europos parlamente, parengė projektą dėl savivaldybių atskaitimų, finansinių atskaitimų didinimo savivaldybėms. Tada buvom opozicijoje, bet radome bendrą kalbą.
Tam visada pritardavo Mindaugas Sinkevičius, buvęs savivaldybių asociacijos prezidentas, na dabar dėl žinomų priežasčių nebėra. Tai aš manau, tie kertiniai dalykai, kur mes ir sakome, savivaldų, bendruomenių, individo teisių didinimas, nedidinant mokesčių. Skamba neįtikėtinai, bet jūs pasižiūrėkite, Lietuvoje perskirstimas, BVP perskirstimas per biudžetą šitoje kadencijoje nepadidėjo. Ką mes bedarytumėme, krašto apsaugą finansuojame papildomai ir nedidiname BVP perskirstimo. Ir apskritai dėl to perskirstimo, kad klausytojams, žiūrovom taptų aišku, daugiausiai BVP per biudžetą perskirsto Šiaurės Korėja. 90 keli procentai, neįtikėtina. Mažiausiai iš man žinomų valstybių perskirsto Šveicarija, 23 procentai. Link ko mums siūlo artėti prezidentas? Link Šiaurės Korėjos. Didinkime perskirstimą per biudžetą. Eikite į tą Šiaurės Korėją be manęs. Aš noriu su Lietuvos žmonėmis eiti link Šveicarijos. Ta klausimą aš uždaviau, kurį dabar užduosiu kitai prieš jūs kalbėjusi valdančiai partijai, kadangi tai ir tai buvo valdanti partija, Laisvės partija. Man buvo įdomu tiesiog tuo aspektu, kad kaip jie žiūri į savo kadencijos palikimą. Tai tą patį klausimą užduosiu. Brėždė strateginius dalykus, programinius dalykus, bet kažkoks konkretus darbas, ne kažkoks gaisras degantis, kažkokia spraga, kuri labiausiai žioji ir bado jūsų akis. Naujoje kadencijoje esate valdžioje, sakysime, esate valdžioje kokiam nors formate. Pirmas dalykas, ką greitai labai reikia padaryti, nes tai tikrai yra bėda likusi po jūsų kadencijos koalicinės arba dėl jos. Aš nemanau, kad mes atvėrėme kažkokias baises spragas, kad padarėme, išmušėme stylės, pramušėme dugnus. Atvirkščiai, suma sumarum, man yra pasididžiavimas, kad praėjusioje besibaigiančioje kadencijoje, nepaisant sunkių aplinkybių, mes užtikrinome minimalios algos didinimą, artinimą prie, neapmokestinamo pajamų dydžio artinimą prie minimalios mėnesio algos. Tik šita labai greitai šuoliuoja į priekį ir nespėjame pasivyti. Bet dabar jau liks su finansų ministerija suderinta. 27 berods metai, kai turi susilyginti. O tai yra milžiniškas poreikis mokesčiams ir aš tuo didžiuojuosi, kad tai sugebėjome padaryti. Pensijų didinimas, indeksavimas, kartais net ir pats pagalvoju, ar ne per daug mes socialūs pasidarėme. Nedirbusių stažo neturinčių pensininkų pensijų augimas yra didesnis negu stažinių pensijų augimas. Taip sakant, mes dabar palaiminam tuos žmonės, kad jie dėl kažkokių priežasčių nedirbo ir nemokėjo lėšų į sodrą. Tai gerai, su pasididžiavimu pripažįstant ir kai kurias klaidas einame iš šitos kadencijos ir su džiaugsmu sakau, mes tikrai neišmušėme tokių stilių, kuriuos už galvų susigriebę turi lopyti. Asmeniškai aš nuo savęs dabar pasakysiu vieną dalyką. Labai gerbiu bet kokias mažumas ir būtinybę jas saugoti, dėl jų prisidėti. Tai artėjame su tautinių mažumų įstatymo priėmimu, kiek mes esame padarę betėviams vaikams, našlaičiams ir mes, ir visa Lietuva, kiek mes dėl neįgaliųjų nuo 90-ųjų metų esame padarę. Ir štai yra viena mažuma homoseksualų žmonės, dėl kurių padarytas vienas dalykas. Homoseksualumas išbrauktas kaip nusikaltimas iš baudžiamojo kodekso. Daugiau mes, atsiprašau, jiem rodome vieną pirštą, kuris vadinasi vidurinis pirštas ir nesprendžiam jų poreikių. Aš už tai, kad tas klausimas būtų išspręstas greitai, jeigu tik įmanomai susidėliotų būsimo Seimo sudėtis. Bet tai nėra išmušta skylė šitame Seime. Kaip tik išjudintas dalykas, atvestas iki priėmimo stadijos ir reikia užbaigti tą dalyką ir pamatys Lietuvos žmonės, kad niekas čia baisaus neatsitinka. Nepuls gėjai ir lesbietės gatvėse aplink praeivius, jeigu Raskevičius nustos bučiuoti visokius nusikalstamus asmenis. Iš auditorijos gal dar klausimų? Visgi centro kairiai brestant, nenoriu gal konkrečiai vardinti, nes varijuoja pozicijos užsienio politikos linijoje, taivaniečio atstovybės klausimas. Yra keliama mintis pervadinti atstovybę ir, tarkim, jūs atsidūrėt, tokią simulaciją galim padaryti, atsidūrėt, gavę patvirtinimą dėl savo keliamų sąlygų, kadangi taivaniečio atstovybė nėra sąlyga,
klausimas eigoj iškyla. Kokia jūsų pozicija? Na, visų pirma, tą klausimą taivaniečių atstovybės labai stipriai kelia valstiečiai, su kuriais mes nežadame eiti. Tai oligarcho valdoma partija, kuris visus apdalina, taip sakant, epitetais. Jie liberalai, su jais negalima eiti. Tai apie tikruosius liberalus, tai turbūt jis sapnus sapnuoja baisius. Tai, o pats tuo tarpu net neplanuoja eiti į Seimą. Tiesą sakant, mes dar prieš aną kadenciją pasakėme, su kuo mes nematome savęs. Tai su oligarchų valdomomis partijomis. Ką sako Karabasas, Karbauskis šito klausimu. Lygiai taip Pas jūs programai tai parašyta? Čia ne programoje, aš įdomių žmonių, protingų žmonių citatas apie juos pačius pasakau. Jis sako, lygiai taip pat suprantu, kada partija, valstiečių partija jau grįžta į valdžią, gali būti keliami klausimai dėl mano interesų. Tai taip, aišku, kad bus. Tai kodėl jis įsivaizduoja, kad kas nors su juo nori eiti, kai jis kaip oligarchas sėdi, neina pats į Seimą, į valdžios struktūras vengia eiti, kad neiškeltų jo interesų. Tai aš norėčiau kelti jo interesus kaip įdomius. Jakilaitis pabandė anoj kadencijoje užpraeitoje iškelt, atsakymų negavo, bet Muitinės departamentas pagaliau davė atsakymus į vieną klausimą. 3 milijonai eurų buvo nesumokėti. Tai mes nežadam su jais eiti. Taivaniečių klausimas visiškai trumpai. Aš nemanau, kad čia klaida. Tiesiog Kinija eksponuoja, kad visi jūs nusiteikia prieš Kiniją, jūs neklausote Kinijos, o jūs turite klausyti. 280 keli atvejai yra surašyti agresyviosios kinų diplomatijos atvejai. Visi turite klausyti arba daryti taip, kad kinam patiktų. Tai Lietuva padarė ne taip, kaip kinai norėtų. Ir mes neturime dėl to rautis plaukų ir atgailauti, apgailestauti, pulti, keisti užsienio politiką. Mes neprivalome paklusti didžiosiom galybėm, kurios yra antidemokratinės. Atvirkščiai, Seime mes turime teisę ir darome tą, priiminėjame rezoliucijas dėl uigūrų genocido Sičuano provincijoje ir tą ir darysime, kad kinai nori ir kad mes atšauktumėm ir Surplys valstietis to irgi nori, tai nežadame atšaukti, nereikia hiperbolizuoti ir rėkti, kad Lietuvos verslas grius, ekonomika žlugs dėl blogų santykių su Kinija. Kinija kuo toliau, tuo mažiau turi gerus santykius su kuo nors. Jos diktatūra tampa pavojinga demokratiniam pasauliui ir mes laikomės tos pozicijos. Kinijos antidemokratinis režimas, kaip ir Rusija, yra rizikingas partneris. Ačiū už programinių ir politinių kai kurių nuostatų pristatymą Liberalų sąjūdžiui. Sėkmės.